piktnaudžiavimu įtariamas Kupiškio rajono meras Dainius Bardauskas 3 mėnesiams nušalintas nuo pareigų. Naktį areštinėje praleidęs meras šįryt atvestas į Panevėžio apylinkės teismą. Kupiškio rajono savivaldybės vadovas sulaikytas antradienį pareigūnų akiratyje, savaitgalį praūžęs festivalis Stichijos. Įtariama, kad organizuojant festivalį, kai kuriems asmenims buvo sudarytos išskirtinės sąlygos prekybai renginio metu. Naudos iš to galėjo turėti ir antrą kadenciją Kupiškio rajonui vadovaujantis konservatorius Dainius Bardauskas. Po įtarimų šešėlio politiko narystė partijoje sustabdyta, Kupiškio rajono korupcijos byloje sulaikyta kultūros centro direktorė ir verslininkas. Meras jiems tų įtarimų nepripažįsta, jis vis dar sulaikytas. Tik į teisminio tyrimo duomenis leidžia manyti, jog nepritaikius tokios prievartos priemonės negali būti greitai ir nešališkai ištirta nusikalstama veika. Tai būtent gali būti daromas poveikis kitiems proceso dalyviams, gali būti įvairūs dokumentai, daiktai, klastojami ar kažkaip tai kitaip nuslepiami nuo iki teisminio tyrimo ir panašiai. Nusivylę. Tikrai nusivylę tokiu sprendimu, bet aišku, jis yra skundžiamas įstatymų nustatyta tvarka, tuo ir pasinaudosime.